Bet psichologiškai aš geriau jaučiuos, man tiesiog patinka turėti skinus, dėl ko aš iki šiol turiu savo brangiuosius skinus. Psichologiškai man tiesiog maloniau žaidime būt, maloniau žaist. Tiesiog man patinka tiesiog tas pats elementas. Čia kaip gal kokie gražūs geri rūbai galit pasakyti. Narystės? Tik 2 eurai? Paminėjimas per video? Tik kanalo narių stream chatas? Skirtiniai video kadrai. Tik 2 eurai gali tapti kanalo remėjais. Daugiau turinio kokybiškesnis, tikrai būčiau dėkingas. Ladder. Come on. One window also? They all stack on me. Come on. He's faking. Go plan. One shot. He know about me. Kaip jis žino apie mane? Jis gal matė, kad aš niekur nenuėjau. Bet iš dalies labai pasitikėjo. Tau tipo skinai prideda skilo. Čia yra psichologija. Kaip aš dar sakau, šitas visas socialinis eksperimentas. Pažiūrėt, kaip aš žaisiu. Parodys, ar prideda, ar neprideda, kaip aš žaidžiu. Vat pamatysim. Bet mano teorija, vat kaip čia pasakyti, kai tu darai socialinį eksperimentą ar kažką, kiek jūs mokėtės mokslinio tyrimo viso to praktikos, tai mano teorija ir ką aš noriu pažiūrėti ir ką aš sakau žmonėm, skinai man neprideda tiesiogiai skilo, aš taiklumo negaunu kaip ten su čytu. Bet psichologiškai aš geriau jaučiuos, man tiesiog patinka turėti skinus, dėl ko aš iki šiol turiu savo brangiuosius skinus. Psichologiškai man tiesiog maloniau žaidime būt, maloniau žaist. Tiesiog man patinka tiesiog tas pats elementas. Čia kaip gal kokie gražūs geri rūbai galit pasakyti, aš nežinau. Kas beveik ir yra prilygsina, kad gyvenime ten būt turtingam, daug pasiekusiam, tu su rūbais nesusijęs, bet tu kinda geriau jauties su rūbais gražiais ir gal net daugiau pasieksi gyvenime, jeigu geriau rengsi. Aš nežinau, čia yra psichologija. Čia yra psichologija ir aš negaliu sakyti vienreikšmiškai, kad skinai visiškai nedaro įtakos. Man atrodo, net profų galit paklausti. Ypač kokie snaiperiai. Aš manau, jie tikrai turi kažkokį ryšį su savo skinu. Ar tai Dragon Loras, ar Medūza ta pati. Aš manau, ypač va avaperiai. Vis dėlto didelis ilgas skinas. Tu visada matai prieš save. O avapinimas reikalauja didelio labai, kaip pasakyti. Kruopštumo, taiklumo, precise tipo, kad būt. Anyways, aš turiu tokią teoriją. Nežinau, jūs pritarėt, nepritarėt. Bet aš vis tiek sakau... Turiu kažkokį tą ryšį su skinais ir, pavyzdžiui, aš šiandien tikrai jausiu diskomfortą, jeigu taip kalbant, jau kad nematysiu savo skinų. Net galima pavadinti paniką, ką mes iš žiūrovų iš čato, tai kurie neskaito stream pavadinimo ateina, pamatysi tikrai bus tokių, kurie ateis. O kur tau skinai? Tai aš irgi gal užmiršiu, kad šiandien tą ir irgi nusipirkęs kokį kalašą ar vapą pagalosiu, blėt, o kur mano medūza, kur mano štuko eurų. Tai visi šitie dalykai gali, sakau, netiesiogiai, bet taip gali padaryti minimalią įtaką ir supis žaidimą. Shit, idiot! O dieve. Kokį pikti face it level 1-eriai. Jo, pas mus visa komanda face it level 1. Sakau, flusha be skinų lošia. Aš asmeniškai su profais net nežinau, aš paėmiau tokį pavyzdį, kad gal profai yra, kurie irgi su savo skinais yra subondinę. Bet nuoširdžiai aš nežinau, negalėčiau pasakyti nei kokius skinus profai naudoja, nei kas, nei kur, tai I don't know. Tipo, man kažkaip pohui, tipo, ką profai, aš niekad nežiūrėjau ar nebandžiau kopijuot. Man skinai toks gan asmeninis dalykas. Gal kaip aš jau ėmiau pavyzdį su rūbais, va tai irgi pasakysiu, kad aš niekad jokių žymybių rūbų nekopijavau. Man kažkaip nerūpėdavo. Tai ir skinai, kaip sakyčiau, toks estetikos dalykas išvaizdos. Tai aš irgi nekopijuoju, manau, kiekvienas individualiai renkasi. Aišku, jis pažiūrėjo mane. Aš gavau kilo, yes, per flashą, pirmas. Pigaus Galilo, nužudimas. Short mothing. Jis tenai viršui buvo. Nu jo. Kaip matot skinai, kol kas teorija sako, kad skinai turi įtakos. Kol kas, nes tikrai ir su Glocku, ir su Deagle'u yra katastrofa pas mane. Su kalašu ne, su kalašu buvo normaliai. Taigi galim pradėti lentelę dėliot kevrą. Bet aš kad Deagle'o net gero skino niekad neturėjau. Tai teoriškai aš net neturėčiau būti išlepęs, tai nesu skinai susiję. Nice. Prieš ką jie žaidė? No idea. Oh my god, sakau su kalašu dar kažkaip man normaliai sekas. Ar šitas skinas man panašus į Fire Serpentą, tame mimas?
Watch market. Nice, žiūrėkit, sakau, su kalašu šitą galim keist, galim, kas nuart fire serpento atiduodu, karoši, man geriau sekas su šitų skinu. Bet žinot, kur man paliava, man nebėra taip noro dropint skinų, ginklų, nes kai aš turiu gerus skinus, žinokit, aš turiu tokį, žinokit, bairį hebra, kad man patinka dropint dėl to, kad aš fleksinu, aš net neslėpsiu to bairio. Aš manau, čia natūralu yra, aš turiu gan kietus skinus ir man patinka juos kitiem išmest ir reakcijų klausyti, ypač ant streamo. Visai prikolo, žinokit, dažnai išmetus reakciją išgirst. Tai va, bet dabar, kada turiu šūdinus skinus, man net biškį gėda, žinokit, aš tikrai nenoriu niekam. Man realiai gėda duot skiną ir žmogus pamatys, kas čia per šūdas. Atsiprašant, kodėl tu man šito šūdo dropini. Kiek tau inventorius vertas? Yra tinklapis CSGO Backpack. .net, man atrodo. Ten parašo savo Steam'o profilį ir jums parašys, kiek jūsų inventorius vertas. Tai galit net mano parašyti profilį ir jums išmes. Okei. Okay. Okei, okay, Gebreite. Važiuojam, bandom atsimutinti. Tikiuosi, čia nebus baisus vėžys tie žmonės, nors tai, kad jie... Ai, čia du draugeliai. Abu cancer užmūtų. We'll be right back.